Labą dieną. Labą dieną. Tai jau rytoj prasidės pratybos, kuriuose dalyvaus 24 valstybės institucijos ir na, parodys, kaip čia ruošiamės branduoliniam ar radiologiniam incidentui, jeigu toks nuvyktų Astravo atominė elektrinė. Tai kaip atrodys tos pratybos? Na, pratybos yra skirtos patikrinti informacinę sistemą, kaip jinai veikia, garso informacinė sistema, tai kauks sirenos ir ar mes jas girdime. Gyventojai turės gauti žinutes į savo telefonus ir čia irgi pratybų dalis, kad jau dabar ir gyventojai pasiruoštų pratybom, nusistatytų savo telefonus, jeigu kas neturi tos programėlės, nes praktiškai visi telefono aparatai gali tai galima tai padaryti ir visiems gauti tos perspėjimo žinutės. Bet tai tarkim, ar čia visos Lietuvos gyventojai, ar čia tik tų vat rajonų, kurie dalyvaus ten Švenčionių, Šalčininkų, Varėnos ir Vilniaus rajonų gyventojai? Tik kad sirenos kauks pas juos, tarkim, ir tos žinutės ateis, ar čia visoje Lietuvoje? Žinutės gaus visoje Lietuvoje ir tai tas yra tikslas, nes šiuo metu yra tik 40% Lietuvos gyventojų gauna tas žinutės, tai dėl to vienas iš tokių, sakykime, rezultatų tų pratybų, kad vis daugiau gyventojų gautų žinutės. O tai ką reikia daryti, kad jie gautų? Tai pirmiausiai tai reikia nusistatyti, jeigu patys nemokate nueiti į telekomunikacinę bendrovę, ten kokie artimiausiai jie padarys tai nemokamai, arba savarankiškai taip pat nėra sudėtinga. Yra portalas lt72.lt, ten yra aprašymas, kaip padaryti instrukciją ir galima padaryti tai sėkmingai patiems. Aha, o tai dabar kaip visgi atrodys ten tos vat, pratybos? Mes girdim, kad pagal planą iš Švenčionių rajono žmonės bus evakuojami į Zarasų apylinkes, iš Vilniaus rajono į Kalvarijų savivaldybę. Kad esą tai žmonės paprastai, jeigu tai įvyktų, tai būtų vežami į mokyklą, sporto sales ar kitus ten statinius. O kaip tai bus pratybų metu? Tai yra statistai, tai nėra žmonės, nebus iš namų ar iš gatvių kažkaip vežami, bet tai yra statistai, savanoriai, kurie dalyvaus imituos tuos gyventojus ir mūsų atsakingos institucijos už žmonių evakavimą, už perspėjimą, už jodo profilaktikos taikymą, už dezaktyvavimą. Visa ta procedūra bus atliekama na, pakankamai realiai, patikrint, kaip sąveikauja tarpusavį institucijos, ar pakanka priemonių, žmogiškųjų resursų ir viso kito. Nes ir čia visuose tojose rajonuose bus irgi, na, dabar, ne tik tai, kad Vilniaus kažkokiam rajone, o kituose ne. Čia visuose pasiskirsta bus. Čia bus Vilniaus rajone ir Švenčionių rajone, nes ten yra 30 km, tai yra pavojingiausia zona ir ten vykstos tokios realios pratybos. Kitos savivaldybės kaip partnerės prisideda, nes žmonės perkelmi bus į jų savivaldybę. Na ir tokiu būdu, saveikaujant tarpusavį, na, bus išbandoma praktiškai 100 km atstumų nuo Astravo atominės elektrinės. Tai yra labai didelis, didelio masto, didžiausia bene Lietuvoje organizuojamas civilinės saugos pratybos. O tai tarkim, kaip jūs vertina tai, kad Vilniaus miestas nedalyvaus šitose pratybose, nors atrodo, kitas Astravas ant nosies mums sėdi? Na, iš tikrųjų, Vilnius tai nėra pavojingiausiai pirmiausia zono ir mes jau dabar džiaugiamės, kad Vilnius dalyvaus kaip stebėtojai ir vertintojai. Tai yra labai svarbu taip pat, nes kiekviena išmokta pamoka, įgytos patirtys, naujos žinios ir įgūdžiai pasitarnaus. Bet ar to užtenka atrodytų? Tai gal kaip tik reikia kumščių trinktelti ir sakyti, ką jūs dabar čia žaidžiat, kokius ten nori dalyvauja, nenori dalyvauja, anksčiau mes čia kažką tai pabandėm. Taigi Vilnius tiek žmonių, jeigu iš tiesų tai būtų, na, kad ir tolėliau kiek, bet vis tiek pavojus tas būtų. Vilnius ir bandė nerealistišką planą realizuoti, kurio iš tikrųjų nereikia tokio pratybom, pratybų metu bandyti. Mes neišbandom, kaip uždaryti gatvę ir kaip dirbo grinda, bet mes norime pabandyti visai kitų dalykų. Tai Vilniaus pasiūlytos, sakykime, priemonės visai netiko būtent tom valstybiniam pratybom, bet tai nereiškia, kad jie negalės organizuoti savų, taip pat bendradarbiaujant su priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentu, su mūsų policijos pareigūnais, nes kiekvienose pratybose tai nėra kažkokios vienos institucijos, tik bendras, bet reikia bendro sąveikos, bendro... Na tai žinoma, Vilnius vis tiek tik tai stebės. O dabar tarkim, kiek mes esam pasiruošę, jeigu tokia avarija iš tiesų įvyktų ir Baltarusiai nenorėtų mums pasakyti, ar Lietuva pati užfiksuotų tą dalyką? Pirmiausia, tai toks statinys, tai yra monitoringas atliekamas tarptautinių organizacijų ir mes galvojame, kad taip neturėtų būti ir taip negali realiai būti. Na, bet kad, visko pasitaiko. Bet yra stotelės įrengtas, kurios fiksuoja radiologinę aplinką ir jeigu tas rodikliai bus didesni ir vienoje ir kitoje ir trečioje stotelėje matysime, kad rodikliai netenkina normos, tai be abejo bus iš
taip pat imtasi priemonių. Tai taip pat mes turime visą sistemą, kuomet jau Lietuva nustato, ar iš tikrųjų kažkoks pavojus, netgi tas nuslėptas, ar tylusis. Taip pat yra įrengti davikliai, kurie matuoja ir vandens pokyčius neryje ir taip toliau. Tai iš tikrųjų nėra taip, kad mes nesužinotume. Lietuva rengiasi ir rimtai. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū.